tas nerealus pasitikėjimas veide. Nežinau iš kur, manęs daug kas klausė ir mama klausė iš kur. Nežinau, tiesiog taip gaunasi savaitę. Ant lentynos dar prizom vietos užtenka, kiek 7 moterų lygoje ir LKL snaiperė? 7 moterų ir 8 vyrų LKL. Smagu buvo, kai šiandien LKL prezidentas įteikė prizą. Labai smagu ir sakė, daugiau nekvies manęs. Nebekvies, bijo vyrai. Tai nekvies daugiau, sakė manęs. Kaip išsukdyti snaiperės savybės yra įmanoma? Ar čia yra ir įgimtų dalykų, ar papildomai doktrinių? Čia yra ir įgimtų dalykų, ir šeimos gal bruožas, čia yra ir teta meta, Svajano Arkevičiane, ir mano vaikas panašiai meta dabar, mano ir šeimos bruožas. Ruošitės kaip nors specialiai iš tam konkursui? Tiesą pasakius, ne, kadangi tai turėjo dalyvauti kitas žaidėjas, ne aš. Bet taip susiklosčius aplinkybėms mūsų komandui teko atstovauti už ją, tai tikrai nesiruošiu. Kelinta žvaigždžių diena šita jums? Reikia pagalvoti, gal kokia trečia ar ketvirta, tikrai neatsimenu dabar. Jūsų ilgą laiką nebuvo, ar nepasilgo šventės? Taip, ilgą laiką nebuvo, visada, aišku, malonu sugrįžti, visą laiką pabūti, gauti to dėmesio šiokio tokio, kaip sakant, visada yra malonu būti tokiai šventėje.